Mėly abiturientai, šie metai buvo ypatingi ir jūs esate išskirtinė laida. Šiandien, sveikindama simbolinio paskutinio skambučio proga, drįstu tarti, kad jau išlaikėte svarbų gyvenimo egzaminą. Pandemija ir karantinas neišmušė pagrindo jums iš pokojų, bet netgi suteikė naujų galimybių. Išmokote daug ir tikslingai dirbti savarankiškai, o tai bus labai svarbu ateityje studijuojant ar mokantis profesijos. Nors ir negalėdami bendrauti gyvai, drąsinote vienas kitą ir galbūt draugystės ryšys dar labiau sustiprėjo. Per šiuos metus visi supratome, koks svarbus artimo žmogaus, draugo, mokytojo, emocinis palaikymas ir nuoširdi pagalba. Už tai didžiulė padėka jūsų mokytojams ir tėvams. Mėly abiturientai, linkiu sėkmės per egzaminus ir renkantis tolesnį kelią. Visose gyvenimo situacijose, žvelgdami galimybes, išeisite iš jų kaip nugalėtojai. Dar kartą didžiulės sėkmės jums visiems.